Kaip gražu čia. Aina savo, kaip gražu. Kienu nuėsiu. Visus kalnus. Bet čia gėlėtras reikia. Dėlėtų nežinau. Dar pagalvosiu. Ot gražu čia. Dieve, kaip faina. Nu, kaip gražu. Aš atvažiu, kaip aš keliau, jis vėlėtų, ar kaip kalbės? Piškį pasirinėsiu. Ir kažkaip atrodo, kai ruduo jau tokis, vat. Nu, tas ruduo toks, ta žiluma tokia. Va, gelsta la. Įspūdingas kalnas. Iš kitos pusės šiek tiek kitaip jau atrodo.